Sveiki, esu Renata Marcinkutė. Kadangi yra pavasaris ir kamuoja toks tinginiukas, siūlyčiau visiems į salę ir kuo greičiau. Reikėtų labiau koncentruotis į visas probleminės vietas, treniruoti jas labiau. Aišku, reikėtų ir maistą žiūrėti, bet salė pirmoji vietai. Tai parodysiu tokių top 5, sakykim, taip pratimukų, su kuriais pasieksite didesnius ir gražesnius ir greitesnius rezultatus. Pagrindinis pratimas, pats numeris vienas, visiems, tiek vyrams, tiek moterims, pritupimai. Pritupimai gali būti su įtvirtinta štanga ir gali būti su laisva štanga. Siūlyčiau užsidėti šiek tiek daugiau svorio, kad visai su tuščia štanga, nors 5, tarkim, moterims. Kulturistai, aišku, daro su 100, 200, o moterims po 5 užsidėtai čia yra juokas. Tai būtų sėdam žemyn, kiek įmanoma. Ir aukštai. Įkvepiam, iškvepiam. Nebūtina, kaip sakant, esti vegres, bet reik žiūrėti, ant kiek paslankus yra jūsų sąnariai. Taip, kad 90 laipsnių kampas yra pats tas. Va taip ir dirbam. Bazinis pratimas, o klaidos dažniausios būna taip, kad kai tupia, sėdasi visiškai sukrenta. Reikia nugarą visada tiesia laikyti. Ir kaip mes sakom, įsivaizduok, kad sėdė ant kėdutės, o tą kėdutę patraukė. Kad figūra atrodytų proporcingai, reikia šiek tiek, kaip sakant, ir ant pečių padirbėti. Jeigu turėsite pečius išdirbtus, labiau didesnis atrodys jūsų toks plonesnė talija, platesni pečiai, sudarysite sportiško žmogaus išvaizdą. Tai va. Merginam nežinau, kiekvienai pagal galimybės, o vaikinam irgi. Šitą pratimo variantų yra labai daug ir įvairių. Ir raumo priklauso, ar tu ranką pasukti taip, ar taip, ar kelsi iki čia, ar kelsi iki čia. Bet esmė yra vienintelis dalykas. Visą laiką reikia pasirinkti svorį tinkamą, nes jeigu pasirinksi didelį, tada viskas iš trapecijos gausis. Taip. Taip, kad šitam pratimui tikrai nereikia kažkokių kosminių didelių svorių, reikia gerai jausti tik pečius, ne trapeciją. Taip, sekantis pratimas būtų nugarai. Vis tiek nugarytė taip pat sudaro tokio sportiško žmogaus įvaizdį ir, kaip sakant, bikinis neįsirėžia, kur nereikia. Tai va, pratimukas būtų nugarai. Rankytės plačiai. Ir traukiam. Įkvepiam ir iškvepiam. Čia dažniausias klaidos, kai vėlgi užsidedamas per didelis svoris ir siubuojam. Reikia ramiai sėdėti ir visiškai tik iš nugarytės traukti. Ir ne iš rankų. Dar antra didžiausia klaida bicepsą daro čia, tarkim. Tai va, čia nugarą reik daryti. Niekada nereikia pamiršti presą. Pilvo presas yra svarbiausia, bet noriu pabrėžti, kad pilvo presas gaminasi virtuvėje iš tikrųjų, ne salėje. Tai va, tai reikia treniruoti presą būtinai, bet būtinai reikia žiūrėti, ką valgo, jeigu norit, kad jis išriškėtų. Tai parodys tokį bazinį pratimą. Jeigu, tarkim, yra su nugara problemų, tai reikėtų tada ant kilimėlio paprastai atsigulti, kad šitos vietos neįdinta. Jeigu nėra, tai tiesiog atgal ir galim paliesti čia. Taip. Tiesiog taip. Jeigu per lengva,
ir tarkim vyrai šitą pratimą mėgsta, pasiemam 20 kg arba 15 blynai rankas ir lygiai taip pat darom. Ir labai reik žiūrėti nugarą, nes netaisyklingai galiu parodyti, kaip atrodo. Netaisyklingai tai kai daro šitai. Čia yra visiškas nugaros žalojimas. Reik nugarą išlaikyti visą laiką šiek tiek prilenktą ir vėl į priekį. Po visų treniruočių kiekvieną dieną reikėtų bent 15 minučių mažiausiai skirti kardio treniruotėms. Tai padės jums sudeginti visus nereikalingas kalorijas ir išryškinti vasarišką formą. Bet dažniausiai yra didelė dilema, kai ateinat į salę, yra ir takelis, ir dviratis, ir elipsinė treniruoklis, ir ką išsirinkti, ir dažnai manęs klausia, kas yra geriau. Aš sakau, geriau yra įvairovė. Vieną kartą takelis, kitą kartą dviratis, trečią kartą vėl kas nors, ir pastoviai reikia keisti, nes kūnas turi tokią savybę priprasti prie visko. Tai tarkim, jeigu darot ilgiau kardio treniruoti 30 minučių, tai 10 minučių takelis, 10 dviratis, 10 steperis ar dar kažkas. Ir pamatysit, kaip labai gerai gausis.